Sveiki, aš esu Svetlana, man 20 metų ir eisiu šiandien burtis pas savo dievą Naglį Šulį. Yeah! U-i-u-a-a, ting-ting, wala-wala-bing-bing. U-i-u-a-a, ting-ting, wala-wala-bing-bing. Jaudinuosi šiek tiek, nežinau, bijau, ką pasakysiu. Bijau, kad ką blogo nepasakyti. Ting-ting, wala-wala-bing-bing. Do-do-do-do-do-do-do. Kada? Kada? Iki kada dar mama ant sprando sėdėsiu? Iki pavasario. O dieve, taip labai kentėsiu. Aš sakyčiau taip. Kažkur eina kalba apie kovo balandžio sandorį. Balandžio pirmoji, primo aprilis. Va, žiūrėkit, kad ar nebus taip, kad balandžio pirmoji duosim dovanėlį. Aš nesupykčiau, aš mėgsiu dovanas. Balandžio pradžia, pirmą pusę, yra vat, tas laikas, kada bus tas darbukas. Priedo aš siūlyčiau, kadangi astrologinė situacija bus palanki, tai siūlyčiau nesidrovėti ir iš karto griebti tą, kuris yra geriausias. Galbūt atsiras, reiškia, tas princas ant balto žirgo, kuris pasigrieps ir nusiveš, kaip, kaip reiškia, Kęstutis Vaidilutė, reiškia, bet žvelgiant iš jūsų pačios ritmų, tai aš manau, kad kokius 6 metelius dar galite palaukti. Palakstyti. Jo, palakstyti. Turėtumėte laisvalaikių, laisvų nuo tingėjimo laikų, pagalvoti apie politinius reikalus. Jūs, kadangi esate, turite savyje lyderio bruožų, tai kada nors jie gali, pabrėžkim žodį, gali, bet neprivalo, nuvesti ir į politiką kaip tokį. Galima dar vieną klausimą? Vieną. Gerai. Kaip man su sveikata, ar gerai bus, ar nelabai? Na, taip aš mane domina dar sveikata. Jūs turite tendenciją pilnėti. Atitinkamai jums reikia žiūrėti širdį. Širdį. Pats širdies raumo ir arterinės kraujagyslės aplink tą širdį. Tai vienas momentas. Ir antras. Skorpionas valdo tą kūno dalį, kuri yra po bikinio trikampė. Tai ten irgi, žinai. Paprasčiausiai ta visa saugumo technika, reiškia, gyvenimo kasdienio, kokie jinai yra, tokie jinai yra. Mes kalbėjome apie įvykius, o ne apie laimę. Bus. Dėkoju panelė LT, kuri man suteikė šią galimybę laimėti šį prizą. Visų dėkinga, ačiū.